Labas rytas visiems. Man didelė garbė pristatyti mūsų kalbėtoją John Olefi iš British Columbia universiteto, Kanada. Mums labai džiugu, kad Johnas sutiko kalbėti šioje konferencijoje. Jis atlikęs labai daug tyrimų, kurie dar ir nebaigti, ir baigti, kuris padeda mums suprasti, kaip. Taip pat džiugu, kad Johnas sutiko kalbėti mūsų konferencijoje, nes Kanadoje dabar beveik vidurnaktis. Tad labai džiaugiamės, kad jis visgi sutiko prisijungti. Tad norėtume dabar suteikti žodį Johnui, kuris papasakos apie galimybes skatinti žmogaus sveikatą. Sveiki. Pirmuosius 39 metus aš dirbau Australijoje ir ruošiau daktaro disertaciją, kurią apsigyniau British Columbia, Kanadoje. Būtent todėl toksai mano akcentas. Be to buvo labai įdomu, nes į Kanadą atvažiavau 2 metų kontraktui, bet dabar 20 metų jau pradėjo ir tiesiog tai rodo, kanadiečiai iš tikrųjų labai nori pritraukti mokslininkus ir to programa yra vykdoma labai aktyviai ir mes kalbame pirmiausia apie vyrų psichikos sveikatą, depresiją, suicidalumą ir tikrai darbų yra labai daug, dirbame ir su socialiniais aspektais ir iš viso pasaulio studentai gali prisidėti prie šitų tyrimų. Per pastaruosius 20 metų darbo buvo tikrai labai daug. Tai, ką šiandien pristatysiu, yra Kanados ir Australijos darbų rezultatas. Aš pilno etatu dirbu British Columbia, Kanadoje universitete, bet taip pat dirbu ir Nauvan universitete Australijoje. Taigi, pristatydamas šituos klausimus visą laiką stengiuosi, nežinau iki galo jūsų konteksto, bet stengiuosi į tą kontekstą įsigilinti ir kažkiek jį atliepti. Štai 24 dalykai, apie kuriuos norėčiau pakalbėti. Tikiuosi, kad viskas, na, aš tą tvarką truputėlį gal ir keisiu laikui bėgant, bet tai apie vyrų depresiją ir suicidiškumą galima kalbėti labai daug, už tai galbūt šiek tiek šokinėsiu. 69 metais man buvo 16 metų, aš mokiausi Broken Hill mieste, aš gyvenau Australijoje tuo metu su savo mama. Ir štai tokie laiptai buvo, kuriuos reikėjo užlipti, kai mane pakvietė pasiimti atestato. Ir vardai, kai buvo kviečiami pagal abecėlę, man tuo metu buvo sunku su matematika, net ir su rašymu, aš nelabai gerai mokiausi mokykloje, kai buvau dar mokinys. Ir ponas Jenkins pradeda skaityti pavardes vienas po kito, mano klasiokai gauna atestatus, Michael Nunes, Olivia Odders. Ir tada pagalvoju, kad aš turėjau alfabetiškai būti kažkur tarp jų. Ir toliau vardina mano klasiokus. Sakau mamai, kodėl manęs nepakvietė? Ir jinai kažkaip liktai net ir nesureagavo į tą mano klausimą. Toliau vaikus, tos jaunuolius kviečia ir jie eina atsiimti savo atestatų. Ir ta diena manęs taip ir nepakvietė, o po to renginio mano mokytoja priejo prie manęs. Gražių
Kalėdų, Džonai, buvo smagu, kad tu buvai mūsų klasėje. Ir aš net kažkaip negalėjau pakelti ją akių, nes aš labai liūdėjau, kad to pirmo atestato negavau. Ir tada važiavau su mama tylėdamas, bet savo mintyse galvojau, kasgi čia atsitiko, kodėl aš neišlaikiau to kurso ir negavau atestato. Kas ten atsitiko? Aš neįsivaizdavau. Mama buvo, na, nieko nesakė, buvo tyli. Ir tėtis grįžo, nes dirbo kažkur kitur. Ir sako, mes dabar persikelsime į Adelaide, pietų Australijoje. Ir kai mes persikeliame į Adelaide, pietų Australiją, aš įvedau mokyklą, ten mokyklos sistema buvo visiškai kita. Ir aš neišlaikęs, nebaigęs to pirmo lygmens, patekau iš karto į trečią lygmenį. Ir tenai buvo berniukas, kuriam labai prastai sekėsi mokykloje. Ir aš jam pasakiau, kad papasakau savo istoriją. Ką aš noriu pasakyti šitą istoriją? Kad mes saugome berniukus nuo pažeidžiamumo. Mes stengiamės, kad jie nesusidurtų su tokiais dalykais, kad jie neišsiugdo atsparumo. Mes tiesiog užtrenkiame duris. Ir labai įdomu, kad dabar tiek daug vyrų pratrūksta ir pradeda kalbėti apie psichinę sveikatą. Kartais mes viską supaprastiname ir manome, kad jeigu vyrukas šneka, tai jisai, su jo viskas yra gerai. Bet iš tiesų yra labai didelis diskursas, kuris nutildo vyrus, kaip ir tada 70-ame dešimtmetyje, bet ir dabar 22-aisiais metais. New York Times laikraštyje yra kalbama apie pažeidžiamumą, tą emocinį trapumą. Taigi vyksta toksai kaip lyčių karas, kad vyrai liktai ir bijo atsiskleisti. Labai gaila, kad dabar šiuo momentu vyksta toksai dalykas, kad iš tikrųjų yra toksai susistumdymas, kad vyrai turėtų atsiskleisti. Ir jie susiduria su iššūkiais, kad galėtų pasisakyti. Tai yra iš tiesų stigma. Mes kalbame apie stigmą, apie suicidiškumą, vyrų suicidiškumą. Štai yra keli 16 metų tyrimai. Čia yra kalbama apie tai, kad vyrukai, kurie sirgo depresiją ir turėjo suicidinių minčių, jiems buvo gėda ieškoti pagalbos. Čia buvo atliktas tyrimas Kanadoje. Ta pati galima pasakyti ir apie raštingumą. Ir jiems yra sunku kreiptis pagalbos, kalbėti, pasisakyti. Ir iš tikrųjų vyrai irgi išgyvena labai didelius jausmus ir mes jų tiesiog ignoruojame. Kai matau, kad stigma liktai ir mažėja, vėl atsiranda kažkokių tai faktorių, kurie ją didina. 2000-aisiais mes pradėjome kalbėti ir dirbti apie, kalbant apie tą tokį susiskaldimą vyrų. Labai daug kalbėjome su įvairiais vyrais apie suicidiškumą ir prašėme pateikti nuotraukas, kaip jie patiria suicidiškumą ir sukūrėme teoriją apie tai, kas su jais vyksta. Norėčiau ją pasidalinti. Tai sužalojimas, įsigilinimas į save ir izoliacija. Štai vyras, kurio tėvai išsiskyrė ir ne vienas iš jų, nes nenori, kad tas vaikinas su juo gyventų. Ir jisai sukūrė savo santykius ir iš jų irgi išeina na, blogai. Jis sakė, taip įvardino, to viskas sekasi, bet tu paskui gal jautiesi liktai, na, aplik, paleistas, apleistas.
Tai yra gera iliustracija, kaip jaučiasi vyrai, kai, pavyzdžiui, sugriūna jų santykiai. Dažnai tokie dalykai vyksta, bet dažnai tos skausmas, tas sužalojimai, jie kaupiasi per visą gyvenimą ir jų prisikaupia labai daug. Dažnai žiūrima labai kaip į vidų, tas vidinis gyvenimas yra sprendžiamas viduj, jausmai sprendžiami viduj. 31 metų vyrukas pateikė tokią nuotrauką. Jisai žino, kad yra simptomai, kad jisai nori žudytis, kad ta suicidinė ideacija yra stipri ir jisai pateikė spinos nuotrauką. Ir sakė, kad spina, jeigu tu nežinai kombinacijos toje suicidinėje situacijoje, tu nežinai, kaip išeiti iš depresijos ir norėsi žudytis. Bet jeigu žinočiau kombinaciją, kaip atrakinti, tada išsikapsyčiau. Jisai metų metus bandė atrakinti tą savo spyną. Ir taip pat kalba. Jeigu būtų tik tai kokia galimybė užmegzti ryšių su kitais, būtų daug lengviau. Tai va tas įsigilinimas į save irgi yra labai didelė kliūtis, nes jie dažniausiai stengiasi neverkti, užsisklesti, nerodyti emocijų ir panašiai. Trečias dalykas yra izoliacija. 28 metų vaikinas grįžta iš darbo, jisai dirba su 100 kitų žmonių atviroje erdvėje, bet jisai jaučiasi vienas, labai izoliuotas. Jisai sako, kai aš noriu žudytis, tai yra pats tamsiausias laikas, kai tamsu, nieko nėra aplinkui, aš esu vienas ir atrodo, kad aš vienas žemėje ir savižudybė lieka vienintelė galimybė. Socialinė izoliacija yra labai didelė problema vyrams. Žinom, kad socialinė izoliacija ir vienatvė yra labai didelis suicidiškumo faktoriai. Taip pat yra dar vienas dokumentas, tyrimas, kuriame kalbama būtent apie žaizdas, įsigilinimą į save, izoliaciją ir suicidiškumą. Čia labai gražus straipsnis, kuriame kalbama, Paulius kalba, kad krizė dažniausiai yra daugybės problemų kaip aisbergo viršūnė ir kai suicidinė krizė yra baigėsi, vis tiek tos problemos lieka ir nėra kam padėti, vat būtent spręsti tų ilgalaikių susikaupusių problemų ir tai yra didžiausia problema. Tai tikrai man rezonavo. Šitas straipsnis man labai pasirodė svarbus, nes labai dažnai mes dirbame su įvairiausiomis tarnybomis, medicininiu personalu. Nes Kanadoje iš tikrųjų labai dėlis procentas yra tų žmonių, kurie karto bando naujai žudytis. Taigi, kaip mes galėtumėm padėti po to? Mes darėme interviu su jaunais vyrais, studentais ir mes padarėme išvadą, kad mes tikriausiai nepastebime vyrų depresijos. Vyras vienas 17 metų sakė, aš labai supykstu dėl smulkmenų. Ir tai keista, nes šiaip aš esu linksmas žmogus. Taigi tas pyktis. Kitas dalykas yra depresijos slėpimas arba savo jausmų slėpimas. Jis eidavo kažkur išgerti, su draugais pabūti, smagiai pabūti, ką vyrai paprastai daro, stengdavosi daryti. Mes naudojame šitą klausimyną, tai yra bendras klausimynas depresijai vertinti, yra klausimų ir apie suicidinę ideaciją, labai naudingas klausimynas, bet mano nuomonė, depresija jame neatsispindi, nes manome, kad
svaigalų naudojimas, pyktis ir rizikos prisijėmimas yra pagrindiniai faktoriai. Kaip jisai sakė, kai jisai užspaudžia jausmus, jisai nori išgerti ir nebejaučia, kokios bus pasekmės jo veiksmų. Taigi mes, čia buvo parašytas doktoro disertacija apie tai, taigi kaip sakėm, buvo pyktis, gėrimas, rizikavimas, visa tai buvo įtraukta į šitą klausimyną, kuris buvo sudarytas pagal disertaciją. Tai nėra klinikinis dalykas, bet vis tiek tai yra labai naudinga informacija. Ir puikiai pamatėme, kaip apsispindi kanadiečių vyrų tas profilis ir lengviau atrasti, pastebėti depresiją. Manau, kad turime labai gerų duomenų, kad vyrams pasireiškia labai anksti simptomai, kuriuos reikia pastebėti. Tai yra labai paprasti dalykai, kurie rodo depresiją. Aš čia pažymėjau raudonai. Mes dažnai manome, kitaip suprantame tuos simptomus. Mes dirbame ir su X Seidler Australijoje. Čia yra projektas, vadinasi Men in Mind. Tai yra projektas psichiatrams ir psichologams, psichinės sveikatos specialistams. Tai galima naudotis šituo projektu Australijoje, taip pat Kanadoje ir JAV. Yra labai svarbu padėti klinicistams dirbti, suprasti tam tikrus niuansus, kaip vyrai jaučiasi. Pasitengsiu jungti video, jisai atspindi mūsų programą. During my years as a researcher and clinical psychologist, I've experienced both the ups and downs in trying to engage my male clients. At times, I felt completely powerless, watching them drop out of treatment and then come back years later in a crisis that really could have been averted. Because of this, I devoted the past several years to finding solutions for gaps in traditional treatment methods. It's about time we work out how we can adapt our way of working to stop men slipping through the cracks. What if it's the very idea of trying to be a superhero that's making things more difficult for you? You seem like you're doing a pretty good job to me, and it's clear how much you care. And when you're feeling really stressed and overwhelmed, it seems like it just narrows in to that one option. So what we want to do here is open that back up. It's for my grandkids. I got to get out of this mood so I can spend more quality time with them. I know what that's like. How could you have any idea what that's like? They're embarrassed by me. I know it. There's nothing more to it. I'm burning up inside that she made me come when she's the one with the problem. Truth is, I'm lonely. I'm gonna have to push through my own discomfort here and just ask. Were you thinking of killing yourself with the noose, Justin? Tai puikus video siužetas, kuris parodo, kokį svarbų vaidmenį mes atliekame savo darbe. Labai atsiprašau. Taigi, norėčiau pasakyti, kad sakoma, kad labai dažnai mes galvojame, kad terapeutas, kad vyrams 60%
vyrui nesvarbu, ar tai yra vyras ar moteris, kas yra jo terapeutas, 20-čiai svarbu. O tie, kurie labiau nori, kad terapeutė būtų moteris, tai turi didesnę depresiją, kita dalis yra neheteroseksualūs. Ir mes dirbame su Australijos grupe ir labai yra labai daug terapijos elementų, kurie nustatyti, kaip reikėtų dirbti su vyrais. Taip pat yra įvairių pradinių būdų, kurie psichinės sveikatos paslaugose yra mokomi. Pavyzdžiui, kaip padėti vyrams, kurie turi problemų šeimose, darbe arba vyresnio amžiaus vyrams. Mes taip pat Australijoje turėjome tokį konkursą, kur buvo tyriama vyrų sveikata ir klinikinė praktika. Šis darbas mums turėtų padėti išmokyti bakalauro studijas besimokantiems specialistams, kaip dirbti su suicidiniais vyrais. Vienas svarbus dalykas Kanadijoje yra kelios kampanijos, ši vadinama galvas aukščiau vyrai. Tai nuostabus tinklalapis, kuris labai puikiai veikia. Jis padeda spręsti tam tikrus dalykus susijusius su depresija. Taip pat yra raginama, kad žmonės imtųsi veiksmų. Žinome, kad tie veiksmai yra apčiuopiami. Ten yra išdėstyti praktiniai patarimai, yra nurodyta, kur kreiptis, yra teikiamos profesionalios paslaugos, yra pateikiama informacijos apie miegą, streso valdymą, socialinį gyvenimą, fizinę veiklą, maistą, seksą ir santykius. Tai vienas iš labiausiai lankomų tinklalapių, per mėnesį daugiau kaip 60 tūkstančių lankytojų. Per 6 metus nedaug kas pasikeitė, matome, kad spalvos tos pačios, tačiau žmonės grįžta prie to tinklalapio ir yra labai daug susidomėjimo. Tiek vyrai, tiek moteris lankosi tinklalapyje, ieškodami sveikatos, pagalbos. Ir štai didžiausi skaičiai, kiek šalių lankėsi tame tinklalapyje, ko žmonės ieško, tai dauguma ieško tokios informacijos, kai žmogus turi depresinių simptomų, pavyzdžiui, kai žmogus turi suicidinių minčių arba kažkokių suicidinių elementų. Mes paskelbėme analitinius duomenis iš šito darbo, tai ir labai yra įdomu žinoti, kad vis daugiau yra besinaudojančių šiuo tinklalapiu ir vienas iš 7 sugrįžta. 50% moterų ir 50% vyrų lankosi šiame tinklalapyje. Mes pasižiūrime į konversiją ir matome, kad tai savęs pasitikrinimo duomenys, jie asmenys ieško pagalbos, 78% iš jų turi vidutinę depresiją, 58% turi suicidinių minčių ir streso testas taip pat atliekamas, apie 53% jį užpildo. Taigi, tai sulaukia labai daug žmonių, sulaukiama labai daug susidomėjimo ir atrodo, jis tik auga. Taigi, mums tai turi padėti surasti reikiamą informaciją, ypač kaip elgtis su žmonėmis su depresiniais simptomai.
Taip pat norėčiau pakalbėti apie santykius suicidiškume. Vyrai jie mėgina susikurti geresnius santykius ir tie, kurie yra išsiskyrę, kelis kartus labiau linkę būti suicidiniai. JAV ir Kanadoje. Išsiskyrę vyrai 8 kartus yra labiau linkę turėti suicidinių minčių. Mes patiriame labai daug psichinės sveikatos iššūkių. Vyrai jų patiria labai daug. Taip pat reikia pasakyti, kad modelis, kaip susikurti gerus santykius, neegzistuoja. Galbūt tai persikelia iš tavo šeimos, tačiau nebūtinai tai pereina iš kartos į kartą. Ir mums atrodo, kad santykiai tarytum man ima ir įvyksta. And the vast majority of work, at least in Canada and Labai Australia. Daug darbo Kanadoje ir Australijoje yra susiję ir su buitiniu smurtu. Nežinau, kaip yra Lietuvoje, tačiau per COVID astronomiškai išaugo skyrybų skaičius, 10 kartų išaugo ir čia yra problemos dalis. Žmonės buvo uždaryti, negalėjo išeiti ir tai sukūrė labai daug problemų. Taigi, kalbant apie laikotarpį, tai labai daug patiriame problemų dėl skyrybų ir santykių. Ir mes apklausėme nemažai žmonių ir praktikų, kurie teikia pagalbą vyrams. Vyrai turi padirbėti su savimi, išsiaiškinti, kokia yra jų tapatybė prieš užmezgant sėkmingus santykius, pasverdami juos. Labai dažnai žmonės patirdavo labai daug psichinės sveikatos iššūkių ir reikėjo padirbėti, kad išspręstų sutrūkinėjančius santykius. Taip pat svarbus dalykas yra komunikacija, kad nuolat yra aiškinamasi su partneriu, su kuriuo jie yra užstrigę tame santykyje. Ir atrodo, kad labai daugeliu žmonių yra didžiulė problema stresas santykiuose. Taip pat jiems labai svarbu prieiti ne tik prie profesinės priežiūros, profesinės priežiūros paslaugų. Tam labai svarbus ir draugai, ir šeima. Internetas taip pat yra vieta, kur vyrai ieško įvairių tarnybų ir pagalbos po to, kai sutrinka jų santykiai. Mes paskelbėme 4 dokumentus po šių pokalbių, visiškai nauji duomenys. Mes labai daug ką išsiaiškinome psichinės sveikatos srityje. Daugelis vyrų, kurie santykius sukuria turėdami psichinės sveikatos sunkumų, mano, kad būtent santykiai jiems sukėlė problemų ir tada jie susirgo psichinėmis problemomis ir dėl to kaltina partnerius. Taigi, tai susiję su santykių kompleksiškumu. Emocijos yra labai įdomus klausimas, kai kurie iš mūsų galvoja, kad kas gyvyksta, tačiau daugeliu iš šių vyrų yra sunku nuspręsti, ką jie jaučia, kaip jie tai gali išspręsti kitomis formomis, nei pykčių. Ir labai svarbu dirbti su jų emocijomis, kad jie galėtų jas geriau išreikšti.
Mes rengiame nemažai dokumentų, vienas iš jų apie tai, kaip vyrų partnerė nutraukia santykius. Daugelis vyrų tiesiog užsidaro šiame santykyje ir kiti priima tą. Naratyvą kaip širdį daužantį, o kai kurie visgi tą naratyvą su daužo ir ieško pagalbos nutrūkus santykiams. Turiu pasakyti, kad mes gerai yra tai, kad mes atlikome labai daug darbų ir paskutinis tyrimas susilaukė labai daug susidomėjimo. Apie 21 tūkstantis komentarų buvo išsakyta. Daugelis pasidalyjusių vyrų išreiškė, kad pažįsta tą jausmą, kuris yra čia aprašytas. Taigi vis didėja noras aptarti, kaip pagerinti savo santykius. Taigi mes dirbame su jais ir kuriame programą. Stengiamės padėti vyrams išsiugdyti santykių įgūdžius. Mes paskelbėme programą Australijoje. Ir dabar labai laukiu, kada galėsiu pradėti padėti vyrams išspręsti kai kuriuos jų santykius, kuriuose yra streso arba kurie yra nutrūkę, taip pat sukurti jų įgūdžius. COVID-as buvo įdomus dalykas. Mes jau seniai žinojome, kad streso pilni santykiai yra paremti pokyčiais, finansiniu spaudimu ir tai esminiai dalykai vyrams ir ypač lemia suicidiškumą. Mes atlikome tyrimą, jis parodė, kad 79% apklausoje dalyvavusių vyrų patyrė neigiamą COVID-o poveikį, 51% patyrė finansinių problemų. Ir pusė išsakė turėję suicidinių minčių. Nemanau, kad protinga laukti suicidinių duomenų po pandeminių laikotarpių ir matyti, kaip tai atsispindi psichinės sveikatos kontekste. Mes tikėjomės, kad suicidiškumo lygmuo smarkiai išauks, tačiau džiugu, kad tai smarkiai neišaugo. Tačiau mes patiriame labai daug spaudimo. Mes turime padėti žmonėms pereiti per šios sunkus laikotarpius ir išeiti iš COVID-o ir išspręsti daugybę jiems kylančių klausimų. Aš šio video siužeto nerodysiu. Čia kalbama apie tai, kad mes turime gebėti padėti žmonėms. Labai dažnai aš klinicistų ir visuomenės klausiu, ką turėčiau daryti, jeigu man rūpi kažkoks žmogus. Tai, kad jums galbūt gali būti nauja, tačiau šitas akronimas reiškia klausk, kaip jie jaučiasi, klausykitės jų, suteikite visą dėmesį, neturite spręsti jų problemų, tik tais galite skatinti imtis veiksmų, paklauskite, kas jiems buvo gerai anksčiau ir užduokite bendrus klausimus, skatinkite pokalbį. Daugelis žmonių, su kuriais mes kalbame, kalbasi su mumis apie tuos klausimus, kad jiems, pavyzdžiui, nebuvo leidžiama kalbėti jokiuose kituose forumuose, o šitas ALEC metodas padeda jiems išsikalbėti. Ir labai svarbus dalykas, kai mes kalbame su vyrais ir pasiūlome jiems tą galimybę patikrinti ir pasitikrinti, kaip jiems sekasi, nes labai dažnai, kai vyrai
atskleidžia, apie ką mes kalbame, labai svarbu paskui grįžti prie to, kaip jie jaučiasi ir tęsti tą pokalbį. Ir įsitikinti, ar vyras nesijaučia nublokštas visų tų aptarimų. Mes atliekame labai daug bendruomeninio darbo Kanadoje. Tai yra socialinė atgrasa. Ir mes turime pavyzdžių, kas suveikia. Mes turime, tarkime, didžiulę Kanados autochtonų populiaciją ir dauguma iš šių vyrų labai kenčia, turi labai daug iššūkių socialinių, ekonominių, vartoja svaigalus. Tai yra neturtingos Vankuverio priemiesčių bendruomenės. Ir dvi savaitės jiems buvo teikiamos paslaugos, jie maitinami, apkerpami ir jie galėjo kalbėti apie tai, kas vyksta jų gyvenime. Tai yra socialinės ryšys, tai vyksta klinikoje ir dabar visoje Kanadoje turime per 30 tokių vietų. Tai yra bendruomeninė programa, tikrai nuostabus darbas. Jungtinėse valstijose mes turime juoda odžių kirpyklas. Daugelis kirpėjų užduoda klausimą apie tai, kaip jiems sekasi. Taip pat mes turime kitų. Paslaugų, pavyzdžiui, matuojame cukraus lygį, teikiame sveikatos paslaugas, taip pat dirbame su kariškiais, kai yra, kurie arba tarnauja, arba yra rezerve. Ir tai ši programa skirta vyrams, kurie grįžta iš tarnybos. Tai yra konsultacinė psichologija. Mes norėtume tai vadinti veteranų tranzitinė programa. Mes kalbame apie paleidimą, tam tikras sąvokas, kurias naudoja ir žiniasklaida. Daugelis šių vyrų, kurie dalyvauja programoje, sako, tikrai labai padėtų mano, labai džiugu būtų, jeigu atvestumėte čia savo draugų iš savo kuopos ir jie atveda savo draugų. Kitas pavyzdys, mes kalbame apie statybų. This one is men sheds. Sektorių, kur kalbam, yra programa savi statybose. We've battled a little bit in Canada because there's no money for it and it's run on volunteers. But we do. Ta programa yra savanorių valdoma, tačiau mes turime tam tikrų prieglaudų, kur vyrai gali susirinkti ir kalbėti apie tam tikrą projektą. Tai gali būti kažkoks dailidžių projektas, sodininkystės projektas. Ir tai parodo patirtį, kad žmonės daro kažką ir natūraliai gali kalbėti apie savo sveikatą. Tačiau taip pat tai yra ir socialinis projektas. Tai yra ryšys su žmonėmis. Dažnai tai žmonės yra bedarbiai ar turintis kitų socialinių problemų ir tikrai tai savanoriškų pagrindų vykdomas projektas ir veikia labai gerai. Be abejo, Kanadoje turime daug paramos grupių, jos taip pat yra valdomos savanorių ir ten susirinkę vyrai gali dirbti su panašiais vyrais ir priimti įvairius sprendimus. Mes žinome, kad nerimas ir depresija tarp šių vyrų labai paplitusi. Ir taip yra taip pat paplitę tarp tų, kurie serga vėžinėmis ligomis, pavyzdžiui, prostatos. Ir
bridging to services. Ir patys teikiame paslaugų, bet ir nukreipiame juos į kitus paslaugų tiekėjus, tradicinius. Šeši žodžiai pabaigai. Vyrai turi tokią priešpriešišką, na, yra moteris labiau pripažįsta savo depresiją. Vyrai dažnai rodo pyktį, tokį rizikingą elgesį, vartoja tada alkoholį, taip pasireiškia jų depresija. Taip pat vyrams, pavyzdžiui, vietiniai gyventojai Kanadoje, tie senieji vietiniai gyventojai, jie yra labiau izoliuoti, labiau patiria vienatvę arba priklausomybės, jų gyvenimo trukmė yra mažesnė. Arba LGBTIQ bendruomenės ribose taip pat suicidiškumas yra daug didesnis. Čia kalbu pirmiausiai apie depresiją ir suicidiškumą vyrų grupėje. Vis dar yra labai daug gėdos vyrams prisipažinti, kad jie kenčia nuo psichinių problemų. Ir kalbėdami, tiesiog paprastai kalbėdami, išgirstame, kaip jie atsiskleidžia ir kalba apie depresiją ir apie simptomus ir apie suicidines mintis. Taigi, kaip sakiau, labai daug yra gėdos. Stigma yra labai didelė. Mes dažnai kalbame apie visuomenės stigmą. Kanada stengiasi sukurti tokią erdvę, kur būtų galima kalbėti apie nerimą, apie depresiją, bet stigma, visuotinė stigma vis dar turi didelę įtaką vyrams. Jie mano, kad turi būti vyriški, tvirti, atsparūs problemoms. Tai, žodžiu, tas požiūris yra labai, na, toksai vyrus slegiantis. Tai vienas dalykas yra socialinė izoliacija. Iš COVID-o mes išmokome, kaip svarbu turėti ryšių. Socialinė izoliacija yra labai sunkus dalykas. Mes galvome, kad tai yra tiesiog žmogus, kuris neturi draugų. Ne, bet tai yra daugiau negu tai. Yra žmonių, kurie net ir draugų tarpe jaučiasi izoliuoti ir neturi tokio visuomeninio palaikymo. Labai svarbu galvoti apie atitinkamas struktūras, kurios galėtų padėti išvengti tokios izoliacijos. Štai labai populiarus straipsnis, kuriame labai daug parašyta apie tai, ką dabar išdėščiau. Vyrų depresija ir savižudybė. Tenais iš esmės kalba apie depresijos simptomus, kad mes nepražiopsotume vyrų depresijos. Na ir pabaigai norėčiau pasakyti, kad labai ilgai dirbau su vyrais ir manęs vis dar klausia karts nuo karto, koks yra moterų vaidmuo. Tai tikrai labai yra įdomi sritis. Mes visada manėme, kad mūsų darbas su vyrais gali padėti jiems, bet ne tik jiems, padės ir kitiems žmonėms, vaikams, vyrams, kitiems vyrams, tai, kad mes dirbame su konkrečiais vyrais. Ir čia yra motina, kurios sūnus nusižudė ir jinai laiko užrašą. Jis buvo mano sūnus, tai yra be galo stiprus įvaizdis, stipri nuotrauka, lyg tai priminimas, kad kai mes padedame konkrečiam vyrui, mes padedame ir jo aplinkai. Tam tikri simptomai, suicidiškos mintys turi įtakos visai to žmogaus aplinkai. Taigi, jeigu mes gerai dirbame su vyru psichinė sveikata, mes iš tikrųjų labai stipriai padėsime daug didesniam žmonių ratui nei manome. Ne tik tai vyrų populiacijai. Taigi, mes esame aktyvų socialinėse medijose, 40% savo darbo
tenai publikuojame, 60% lieka mums. Čia būtų smagu, jeigu jūs sektumėte mus, galite dalintis. Čianais yra vyrų sveikatos tyrimo programa Kanadoje. Tikrai labai įdomus dalykas. Labai džiaugiuosi, kad galėjau dalyvauti su konferencijoje. Dėkuoju už šią galimybę. Ačiū. Thank you, dear John, for really impressive work and amazing presentation. Dėkojame lektoriui už puikius darbus ir nuostabų pristatymą. Kai ieškojome, kas galėtų pasisakyti mūsų konferencijoje, mums rekomendavo jūs ir pamatėme, kiek tyrimų jūs atlikote ir kokios plačios patirties jūs turite. Būtent kalbėti su skirtingomis bendruomenėmis, su skirtingomis kultūromis, tikrai įspūdinga. Mes turime keletą klausimų, tai jeigu dar turite jėgų ir energijos, tai užduotumėm juos. Pirmas klausimas apie sveikatos apsaugą, sveikatos paslaugas, kaip jas pagerinti. Kaip pagerinti sveikatos paslaugas, kad tradicinė pagalba, kuri suteikiama žmogui, kuris turi problemų, labiau atlieptų ir vyrų poreikius. Jeigu kitaip žiūrėsime į depresiją, kaip pas mus ateina vyras, dažnai vyrai kalbės apie stresą, jie nekalbės apie depresiją. Ateis ir sakys, aš buvau labai patyriau didelį stresą. Reikėtų paklausti apie tai, pasiteirauti, koks tai stresas, dėl ko tas stresas, kaip jis tave veikia. Kai vyras jaučia, kad jisai gavo leidimą kalbėti, jisai kalbės. Bet mes galime užtrenkti duris, jeigu užduosime klausimus, į kuriuos galima atsakyti taip ir ne. Tai tiesiog praverkime tas duris, pradėkime pokalbį ir tada tikrai galima padaryti, kad tas pokalbis įsibėgėtų ir išsiaiškintumėm, kas kaip čia iš tikrųjų yra. Nes dažniausiai vyras ateis su labai konkrečia problema. Mes labai daug dirbame su santykiais ir man atrodo, kad ne visi klientai paklausia apie vyrų santykius. Tai yra viena iš tų juodųjų dėmių. Reikėtų paklausti ir apie seksualinę sveikatą, lytinę sveikatą. Dažniausiai apie tai nekalbam, atrodo, kad čia toks privatus, intimus dalykas. Bet jeigu mes užduodame atvirus klausimus, tai labai padeda padaryti geresnį vertinimą šito vyro padėties. Tai kitoks būtų patarimas. Tai tikrai labai naudinga, norint išsiaiškinti ir paraginti vyrą atsiverti. Iš tiesų, atrodo labai svarbu klausyti, įsiklausyti į vyro kalbą ir taip pat pakviesti į atvirą dialogą, vengiant tokių klausimų ar žodžių, kurie padidintų distanciją, atstumą tarp mūsų. Taip, turėkime omeny, kokią kalbą, kokius žodžius parenkame. Ir ne tik tai, bet taip pat ir kontekstą. Galime tikrai labai sėkmingai tą padaryti. Čia ne apie tai, kiek laiko turime, čia labiau apie tai, kad įsiklausome į tuos raktinius žodžius. Jie tikrai yra, juos tikrai galima rasti. Dėkoju. Dar keli klausimai. Ar yra kokios pridėtinės vertės, kai vyrai suteikia psichinės sveikatos paslaugas vyrams? Yra įvairių diskusijų apie tai, ką jūs apie tai manote? Labai įdomu, nes vyrai, su kuriais mes kalbame, viską atiduotų, kad galėtų padėti kitam vyrui. Jeigu vyras turi problemą, jis, žodžiu, labai norės padėti, būti šalia, išklausyti,
Tai toksai liktai vyriškumo, na, toksai patvirtinimas, kad tu gali padėti draugui, kad tu esi geras ir naudingas kitam, jautiesi vertingesnis. Vyrai tą puikiai daro. Tik tai sunku, na, nutiesti tuos tiltus, nes dažnai yra toksai kaip ir nenoras atsiskleisti ir iš kitos pusės nenoras paklausti, ar tu gerai jautiesi, nes liktai ir nesinori eiti to žmogaus intimę erdvę. Trumpas atsakymas – taip, manau, kad tai yra labai svarbu, bet tai nėra paprasta. Turime būti pakankamai drąsūs ir paklausti labai konkrečiai. Klausyk, man atrodo, tu pastaruoju metu kažkoks sudirgęs, ar viskas gerai, kas atsitiko, kaip tu jautiesi, pasibelsti tą privačią erdvę. Bet ir tada draugas galbūt galės, jeigu draugas sako, man pastaruoju metu prastai sekėsi, tai yra puiki galimybė ir reikia pereiti per tą barjerą ir išdrįsti tą pokalbį, na, išjudinti, bet tai yra iššūkis. Liktai yra posakis, kad vyrai viens kitam padeda dirbdami petys petin. Taip. Mes manome, kad tai dažnai būna šitai būtent, nes tada nėra tos emocijos. Kai esi petys petin, na, tai nežiūri į akis, kažką kitką darai. Ir kalbi, galbūt kažką geri ten ar dar kažką, niekas, kažkaip mažiau barjerų. Ir jeigu išsprūsta kokia emocija, kažkur jinai tenai saugiai nusės. Taigi vyrai dažnai viens kitam padeda petys petin dirbdami, kažką veikdami. Dėkoju. Dar vienas susijęs klausimas. Apie tai, kaip specialistai galėtų padėti vyrams pripažinti, priimti sunkumus ir ieškoti pagalbos. Lyg jūs ir atsakėte jau, kalbėdamas apie tai, kaip reikėtų užmegsti pokalbį su vyru, užklausti apie problemas, bet gal kažką dar netmet pridurti. Taip, kai kalbu apie pažeidžiamumą, apie kalbėti apie tą jautrumą viešai, manau, turėtume būti labai atsargus. Mes visi esame jautrus kažkur, pažeidžiami kažkur. Todėl reikia labai aiškiai žinoti, kad nėra jokios kažkokios paslėptos darbotvarkės ar paslėptų tikslų, kai kalbame apie pažeidžiamumą. Mes turime būti atviri, atverti duris galimybėms ir atsisakyti tų apribojimų. Vis dar yra apribojimų, bet praeito amžiaus pabaigoje buvo tikrai labai daug apribojimų, stereotipų, kas yra vyras, kas yra vyriška. Ir bet kokios psichinės sveikatos problemos buvo labai didelė stigma. Bet tiesiog reikia suprasti, kad pažeidžiamas yra kiekvienas. Kai dabar kalbu su vyrais, jie žino, apie ką aš kalbu. Jeigu kalbu apie depresiją, apie nerimą, jie žino, kas tai yra. Nes kiekvienas tai patyrė per pastaruosius keletą metų, nes mes visi dabar patyrėme per pastaruosius keletą metų labai neįlinius dalykus. Taip. Galima pasakyti, kad stiprus žmogus ne tas, kuris nėra pažeidžiamas, o tas, kuris priima savo pažeidžiamumą. Taip, taip, jėga ar stiprybė gali būti tai, kad tu moki šnekėti apie tai, ar išdrįsti šnekėti apie tai. Regis, dar turime laiko paskutiniam klausimui. Dėkoju, kad atsakote į klausimus. Kas vyrams padėtų priimti psichinės problemas ar kažkaip tai prisimti atsakomybę ir atitinkamai keisti santykius? Labai geras klausimas. Gal skambės šiek tiek painiai, bet dažnai kalbame su vyrais,
apie tai, kad nereikia lygintis su kitais. Reikia galvoti apie savo geriausią geriausius dalykus, savo geriausią versiją, apie tai, kas jiems yra vertinga, ko jie tikisi, kokie jų tikslai, ir neįsivelti į tą konkurenciją, kuri dažnai labai būdinga vyrams, ypatingai vyrams, kurie jau aplinkoje yra daug vyrų. Dažnai mes esame labai konkurencingi, labai konkuruojame. Tiesiog reikia būti labiau savo linijoje, važiuoti savo vėžę, galvoti, kas tau yra geriausia ir eiti link savo tikslų. Atrodo labai paprasta, bet iš tiesų labai daug vyrų galvoja pirmiausia apie tai, ko jie neturi. O svarbiausia padėti jiems kontekstualizuoti, ką jie turi ir kaip galėtų ne gauti tai, ką kiti turi, bet kažkaip produktyviai eiti priekį. Dažnai vyrai supranta, kad jie turi tų silpnų vietų, bet iš jų bando išeiti būtent kreipdami dėmesį į tai, kas jiems yra svarbu, nes jeigu kreipi dėmesį į tai, kas kitiems yra svarbu, tada gali nueiti šoną. Taigi, pereiti tą tiltą nutiesti, nelygintis su visais ten garsenybėmis ir taip toliau. Dirbame su vyrais nuo 19 iki viršų metų ir jie labai daug kalba apie socialinės medijas ir kokią įtaką jos daro. Ir jie mato socialinėse medijose tai, kuo jie niekada nebus. Tai tiesiog, na, susiaurinkime savo kaimo ribas, taip sakant, ir matykime savo tikslus, o ne kitų tikslus. Džonai, labai dėkojame už tai, kad dalyvaujate mūsų konferencijoje. Linkime tolimesnės sėkmės dirbant šioje srityje, gilinantis į šią sritį. Labai džiaugiamės, kad sutikote dalyvauti mūsų konferencijoje. Dėkoju ir aš.